Sveiki, aš Lina. Esu ekonomikos dėstytoja. Darbe tenka dažnai naudotis įvairiomis Microsoft Office programų galimybėmis. Noriu Jums pristatyti keletą papildomų šio paketo programų, kurių funkcionalumo galėjote ir nepastebėti. Šias programas rasite bet kurioje viešojoje bibliotekoje. Aš čia ir esu. Supažindinsiu Jus su trimis programomis. Kiekviena jų yra gana siauros specializacijos, tačiau gali palengventi nemažai kasdienių užduočių. Programa Publisher yra skirta parengti spaudai smulkius leidinius, kvietimus, vizitines korteles ar lankstinukus. InfoPass padės rengiant įvairias formas, apklausas ar panašius dokumentus. O OneNote – tai elektroninė užrašinė. Pradėkime nuo Publisher. Parodysiu Jums, kaip šią programą per kelias minutes iš jau parengto ruošinio galima sukurti norimą leidinį. Aišku, jis nebus itin aukštos kokybės, tačiau vidutiniškoms reikmėms puikiai tiks. Ši programa paremta jau parengtų ruošinių naudojimu. Čia esančiame sąraše tikrai rasite Jūs dominantį ruošinį. Na, o bene populiariausi ruošiniai – atvirukų, skrajučių, kalendorių ir panašus. Man reikėtų naujų vizitinių kortelių. Du kart spragteliu šį ruošinį. Štai iš kokios galybės ruošinių galite rinktis. Rasite ir palyginti originalių ir klasikinio dizaino pavyzdžių. Na, man patinka šis šablonas. Tai yra mūsų pasirinktas šablonas. Į jį man teliko įkelti savo informaciją. Visų pirma, pakeisiu logotipą. Tiesiog ištrinsiu šį ir iš darbalaukio įkelsiu reikiamą. Kadangi logotipo užrašas mėlynas, reikėtų ir kitiems kortelės elementams parinkti panašias spalvas iš šių spalvų schemų. Teliko surašyti reikiamą informaciją ir išsaugoti kortelę tinkamų spaudai formatu. Visų pirma, išsaugokime patį projektą. Šiuos projekto failus atidarys tik programa Publisher. Na, o vadovaudomiesi štai čia esančio vedlio nurodymais, parengsite spaustuvei tinkamą failą. Konkrečiau apie reikiamą formatą Jums papasakos spaustuvės darbuotojai. Aišku, to nereikės, jei leidinį spausdinsite savo spausdintuvu. Naudodama programą InfoPass, aš savo studentams parinksiu trumpą apklausą apie dėstomą kursą. Paprasčiausia pradėti nuo jau parengtų pavyzdžių ir pritaikyti juos savo reikmėms. Du kart spusteliu patį pirmąjį. Jis mums tiks. Na, kad man tiktų, šį šabloną reikės šiek tiek pataisyti. Ištryniau nereikalingus formos laukelius, o reikiamus pervadinsiu. Išsaugosiu savo InfoPath projektą, jei vėliau šią formą reikėtų redaguoti ar papildyti. Teliko perduoti ją studentams, kad užpildytų. Šis vedlys padės jiems paskelbti sukurtą formą. Aš pasirinksiu publikavimą per sistemą SharePoint, tačiau Jūs atsižvelgę į galimybės galėsite rinktis ir kitus būdus. Liko dar viena pagalbinė Office programa – OneNote. Tai tarsi patogių užrašų knygelė Jūsų kompiuteryje. Sekdami programoje įdiegto vedlio nurodymais, labai greitai perprasite visas šios patogios užrašinės ypatybės. Atsidarę naują asmeninę užrašų knygutę, pamatysime, kad joje jau pilna pasiūlymų, kokią informaciją įsivesti. Čia matote galima savo užrašų temas, tai lyg atskiri popierinės užrašinės skyriai. Na, o kur ten buvo skyriai, čia atskirų skyrių puslapiai. Pridėti naują skyrių arba sekciją galima labai paprastai, spustelėjus dešinį klavišą. Iškart įrašykime pavadinimą. Pavadinkime ir puslapį. Čia saugosiu visą informaciją apie savo studentus. Dabar galiu tvarkytis kaip noriu. Rašyti tekstą tiesiai čia, įkelti tekstą iš kitur, ar netgi įkelti nuotrauką.
Taip pat į užrašinės puslapius galima įkelti garso ar vaizdo failų ir dokumentų. Jei paliksite pažymėtą šį pasirinkimą, įterptas failas bus išsaugotas kartu su užrašine. Jei pažymėsite pirmą, bus sukurta tik nuoroda į originalų failą. Na, argi nepatogu? Viskas vienoje vietoje. Pridedama informacija klasifikuokite. Pavyzdžiui, sukursiu naują puslapį šiame skyriuje, kuriame rinksiu su studijų medžiaga susijusią informaciją. Įdomu ir naudinga tai, kad įkeliant straipsnį iš interneto, automatiškai pridedama jo nuoroda. Vėliau bet kada galėsite grįžti į tą svetainę. Prisiminkite, kad naudodamiesi OneNote neturėsite išsaugoti jokio projekto, net uždarydami programą. Čia viskas kaip tikroje užrašinėje. Kartą įrašius lieka, kol neištrini. Na, tikriausiai jau įrodžiau, kad galimybės beribės. O smagiausia tai, kad visomis šiomis papildomomis programomis galite nemokamai naudotis artimiausioje bibliotekoje.